Нервінгось, нас були рапці жужжаємо і вирю віско. Тисяк, є ховоти, нас ховоти, і ти прийомниці. І всі стенгаються ховоти, не сорби результати. Все бандер родить цього. А кас там нутико, кай і райсис, і ліктайсі сівелі? Ховоти до камери. О, galbūt buvo kažkoks konkretus apie žodžiavimus, kai jums šiai raisiu? Tiesiog, dabar asmenė buvo, kad kažkas asmeniško ar kažką tiesiog. Komanda prieš komandą, kamuolys, kai nori kamuolį, tiesiog kovoja ir viskas tiesiog galas. Varžovai labai ilgai šiuose rungtynėse, taip, nu, lipant kalnų. Kaip manot, kodėl tik pabaigoje pavyko atsiplėšti trečiojo ketvirčio? Gal kažkaip pritrūko jėgų. Stengiamės mes gynyboje, stengiamės pridarėm klaidelį. Nežinau, jie negalto irgi būti iš vietos play-offas. Jie turi savo žaidimą tokį nelabai sistemingą, tokį, kad sunku gintis, nežinai, kur kas kur bėgs, nei kur. Jiem tas sekėsi, paskui pristatėm ir užbaigėm. Varžovų gretose nėra daug garsių pavardžių, ar tai nepadarėm iš kokios paslaugos, bandant motyvuoti savo priešrungtynes? Sakau, kad nėra to tokio kažką, ką išskirt, ką uždaryti ir kad viskas bus aišku. Visi ten 10 ir 12, kiek aikštelė buvo, gali bet kurį šauti, tiesiog jie neturi jokio spaudimo, jiem nieks galvų nenukapos už tą, tai jie tiesiog žaidžia atsiplaidavę ir yra meškos paslaugai, kad sunku. Robertson dabar nėra aikštėje, kaip pas jauties jį pakeisdamas, ar kaip man argi? Aš darau, kad renerių prasų viskas. Robertsas, nežinau, tai trenerio visi sugrėka. Jau tai galbūt didesnė pasitikėjimą iš trenerio pusės? Nu, šiek tiek didesnis, aišku, iš technikų liksi Mindaugą vieną ketvirtą poziciją. Jau čia tokia situacija, kad nori, nenori, turi žaisti. Jau kaip aš sužaisiu priklauso nuo manęs. Kaip aš tai išsakiau. Pirmas sezonas Lietuvos ryte ir kaip pats jautiesi komandoje, ar dai savo vietą galiausiai, ar dar? Toks įradimas. Aišku, manas visada kuo daugiau žaidė, tai yra kaip yra dirbė. Žaidė tiek, kiek treneris, aišku. Ar prieš išvykstant į Maskvą pagerino nuotaiką, nors kiek šį pergalį? Jinai turėjo būti tiesiog, nes nebuvo net minčių, kad rytoj dar žaisim ir penktadienį jau važiuojam į Maskvą. Tiesiog. Pataisi, aišku, tai visą dieną visiems smagus.